Lietuvos ežerai. Praėjusį kartą reportažas buvo iš Metelio ir Dusios ežero. O šiandieną aš važiuoju prie spindinčio vandens ežero, pavadinimu Spindžius. Ką aš tenais veiksiu, sužinosite netrukus. Čia mes plauksim. Nu ką, paskutiniai įputimai į trasą. Ką, susimontuojam ir kliukus. Pradedam odisėją po Spindžių. Sukaitau, kol prisipučiau vainasą. Reikėjo nusimti striukę. Na, bet nieko to. Atvėsim. Toks vaizdas, kad net išsimaudyt norėtų. Tai nežinau, pirminis planas tai buvo apiplaukti aplink Spindžių pakrantėms. Bet nežinau. Nu, bandau. Turiu daug laiko. Iki sutems 4,5 valandos. Tai šitą Spindžiaus ežerą atradau rudenį jau. Žaliai įtaką, tenais. Pėščių įtakas. Irgi labai fainų miškų. Nežinau, va, atsuks už manęs. Nu, jisai prasideda ten, žodžiu, kitoj pusė ežero. Eina beveik visą laiką palį ežerą tuo krantu. Nu, tai galiausiai nusiemiau tą striukę, nesušilau. Tai va, dabar tiesiog įsijungiau biškį apie Spindžių informacijas pasižiūrėt. Tai plotas yra kilometras 100 m2. Kranto linija 7 km. Tai mano čia šiandienos tipo challenge'as. Kilmė ledyninis, vidutinis gilis 10 metrų. Nu, tai gilu. Didžiausias gilis 24 metrai. Ai, tiesa, dar įsijungiau aš appsą, ką mes čia turim. Nu, plaukiau dar tik tai kilometrą, plaukiu pusę valandos, šiaip jo gana lietai čia ir klojasi.
Average speed, vidutinis greitis 2 km. Taip, on maps'o kaip čia atrodo, pasižiūrim. O jo. Tai čia jeigu aš norėsiu apiplaukti. Pradžiai tai taip iš tikrųjų nesijaučiau labai saugiai ant šitos pripučiamos valties. Bet dabar pripratau normaliai. O, galiu įdėti. Turiu čia pompą, jeigu ką, jeigu pradėtų leisti orą kažkas, bet patinsu gal neleis. Laukim į krantą, pasižiūrėsim prie krantą, kas gero. Iškelė. Čia tokia properša yra. Ten stovi klautai su palatkiam. Jaučiu savaitgalėlis, baliukas, tuselis. Atspindžiau šitas vanduo, tai galim taip švarus. Kartais ir kloja toks vaizdas, kad vietoj stovi. Irgi stovi klavietė, lūžavietė. Davai sukamės. Palakai. Pamiršau, kaip čia staigiai apsisuk. Gerai, kad pastebėjau šitą sakį. Tai gyrangas, tai aliuminis iš karto skęsti. Nerčiau šitą gaudį tirtį. Įsispėmėsim. Padreifuosim biškį. Pasižiūrėsiu, ką rodo, ką nuplaukiam atstumus. Nors aišku, nesenai čia žiūrėjau. O, beveik 1,5 km. Per 45 minutės. Ką jau aš ištroškau biškį, reikia čia turiu gerimukų pasiimti. Pava. Ko ne atostogos, ko ne vasara. Nežinau, nusprendžiau, neplauksiu, nes ten jau galas iš tikrųjų. Geriau padreifosiu, ramybę pasimėgausiu, nes ir kloja, ir kloja kažkaip čia. Norisi pačilint, pamedituot. Kol kas 2 km tik tai yra, nu bet čia turbūt ir klaimo. Greitis iš vis 1,5 km per valandą. Nurašiau valandą 20 minučių praktiškai vandenį. Thank you.
Australijoje tako yra. Pasižiūrėsim vėliau, čia plauksim į starto vietą. Štai žaliojo tako atkarpa. O čia. Ką mes čia turim, reikia pasižiūrėti. Tris su pusė kilometro. Vidutinis greitis kilometras kablis 51. Ir klaimų turim 2 valandas 20 minučių. Nu, nebe daug liko. Pala. Nebe daug liko. Reikia jau judėti, nes man rodos, kad jisai šiek tiek leidžia. Kai jau paminkštės. Įdomą ekspediciją. Žiūrim, ką turim. Tai, ok. Viso 4,8 km. Nu, tai beveik 5 grubiai, ne? Greitis, tai jokingas iš vis. Nu, su šitą valtį nepalenktiniausi. Ir 3,5 valandos tripas. Taip. Beveik aplink visą žiūriuką. Ne visą, bet beveik visą. Ačiū uždėmesio.